Laidą remia Akademija Pirmas šaukštas. Sveiki gyvi. Su jumis sveikinasi laida Sveikatos kodas ir aš, kardiologė Nora Kupstytė. Noriu jums priminti, jog ateinanti savaitė Europoje yra skirta širdies nepakankamumui. Ir visose didžiuosiuose Lietuvos miestuose, gegužės 5 dieną, Lietuvos širdies asociacija organizuoja renginius, kurie yra skirti širdies nepakankamumo dienai. Kaip kardiologė, noriu jums trumpai priminti, kas yra svarbu, jeigu sergate širdies nepakankamumu. Svarbiausia – reguliariai vartoti gydytojo paskirtus vaistus, tačiau nemažiau svarbios ir nemedikamentinės priemonės. Būtina išlaikyti fizinį aktyvumą ir paprasčiausia rekomendacija yra intervalinės treniruotės, kada vaikščiojama greitų žingsnių, kaitaliojant su ėjimu lėtų žingsnių, palaipsniui didinant nueinamą atstumą. Nemažiau svarbu ir kas ryt svertis, nes pastebėjus didėjantį kūno svorį per keletą dienų, galima laiku sureaguoti ir išgerti didesnį diuretikų dozę. Bet už vis svarbiausia yra kontroliuoti suvartojamus druskos kiekį maiste, kas beje rekomenduojama ne tik sergantiems širdies nepakankamumu ar arterinė hipertenzija, bet ir visiškai sveikiems asmenims. Neturėtumėme suvartoti daugiau negu 5 gramus druskos per dieną, o tam reikia išmokti skaityti etiketes. Ant jų dažniausiai rasite nurodytą natrio chlorido kiekį 100 gramų produkto. Jeigu nurodytas natris, o ne natrio chloridas, padauginkite šį skaičių iš 2,5. Ir, žinoma, reikėtų rinktis tokius produktus, kuriuose yra kuo mažesnis druskos kiekis, nes pagrindinė druska, kurią suvartojame, yra gaunama būtent iš papildomai sūdytų maisto produktų. Tai tiek trumpai apie širdies nepakankamumą ir pagrindinės rekomendacijas. Na, o toliau laidoje kalbėsime apie fizinio aktyvumo ir sveikos gyvensenos, sveikos mitybos svarbą. Aptarsime pagrindinės nutukimo priežastis. Žinoma, kalbėsime ir apie konservatyvų medikamentinį nutukimo gydymą. Taip pat tęsime pokalbius apie senėjimą ir slaugą Lietuvoje, kokiegi yra poreikiai. Na, o pačioje laidos pabaigoje aptarsime onkologinių ligų ir depresijos sąsajas. Mūsų laida yra skirta sveikai gyvensenai, todėl tikrai nenuostabu, jog toliau tęsėme pokalbius apie fizinio aktyvumo svarbą, apie sveikos mitybos svarbą. Kuo anksčiau žmonės supras, kad reikia rūpinti sveikatą ne tada, kada susirgi, o tiesiog ją saugoti. Kaipgi saugoti mūsų sveikatą? 80% gaunama mūsų maisto rūgština organizmą. Tai nerūgštus maistas, ta prasme, kad jisai rūgštus skonio, bet iš tikrųjų per didelis mėsos kiekis, žuvies, pieno produktų, riebaus maisto, transriebalai, visa tai nusėda mūsų organizme ir rūgština jį, imdami šarminį mineralą kalcį iš mūsų kaulų. Japonai senai suprato, kaip apsaugoti organizmą nuo užrūgštėjimo. Kas ketvirta šeima geria šarminį jonizuotą vandenį. Mes galime ne tik tai gerti šarminį jonizuotą vandenį, bet ir gaminti maistą. Pavyzdžiui, ryte pradėti pusryčius košę, kuri yra išbrinkinta jonizuotam šarminiam vandenį. Puikus baltymų šaltinis tai yra kinva arba kitaip tariant bolivinė balanda, kuri pilnai vegetarams atstoja mėsą. Tai yra pilnaverčiai baltymai, kurie gali būti valgomi tiek pusryčiams, tiek pietums, tiek vakarieniai. Bet kokias kruopas geriausiai užmerkti. Žinoma, bolivinė balanda yra ne kruopa, o sėkla. Tai yra senovinė actekų šventoji sėkla, kuri išgelbėjo tautą, tačiau ją puikiai mėgaujasi ir vaikai, ir suaugę, ir sportuojantis asmenys. Ir būtent bolivinė balanda arba kinva nerūgštins mūsų organizmo, tačiau ilgam suteiks sotumo ir puikiai padės mesti svorį. Ateina moteris, valgo, o po to supranta, pavasaris ateina, saulė pradeda šviesti ir galva, man reikia čia ir dabar, noriu greitai pasiekti rezultatų. Ir ateina ne tik moteris, ir vyrai ateina.
ateina į limfodrenažinius masažus. Kiekvieno masažo metu mes siūlome moterim gerti vandenį, šarminį jonizuotą vandenį. Kodėl sakau siūlome? Todėl, kad labai daug ateina moterų, kur sako, aš negeriu vandens, aš nemėgstu vandens, sakau, taip negali būti. O jonizuotas šarminis vanduo yra pasižymi tokia savybė, kad jo molekulė yra daug mažesnė ir jis daug lengviau pasisavinamas, organizmas daug lengviau jį pasisavina ir jo daugiau išgeria. Ir po truputį, per valandą moteris išgeria nebe pusę litro, kaip yra rekomenduojama, o išgeria jau ir litrą. Ir sako, negali tai būti, bet aš pradėjau gerti vandenį. Tai atsitinka ne po pirmos procedūros, aišku, bet kokia 10 procedūrų metu jau moteris pradeda nešioti su savimi vandenį, vežioti su savimi vandenį ir iš tikrųjų tai įtakoja, kad tai yra šarminis jonizuotas vanduo, nes jisai daug jį greičiau įsisavina organizmas. Pirmiausia, tai skonio savybės skiriasi, nes šarminis vanduo yra iš tikrųjų jisai skanesnis ir jį, kai geria, jisai toks jausmas, kad yra iš tikrųjų lengvesnis tas vanduo. Ir šarminis vanduo, kas be ko, padeda iš organizmo pašalinti kuo greičiau toksinus. Toksinai daugiausia tai kaupiasi tiek pas moteris, tiek pas vyrus. Na, galbūt pas vyrus daugiau ant pilvo kaupiasi, bet pilvas pas vyrus yra ir alaus pilvukas vadinamas, o pas moteris tai yra išorinė kojos, vidinės kojos ir rankos. Ir kai pradeda daryti limfodrenažinius masažus, tai praktiškai visos moteris, kai prieinam tą žingsnelį, kai reikia daryti vidinės šlaunės dalis arba išorinės šlaunės dalis, sako, mums labai skauda. Tai reiškia, kad čia yra susikaupę daugiausia mūsų toksinų. Ir vienoms labai įvairiai. Vienoms moterims po pirmų 3 kartų apmažėja tas skausmas, kitoms po 10 kartų. Nu, 10 jau yra turbūt pats ilgiausias laikotarpis mano praktikoje. O šiaip panašiai iki 5 kartų jau toksinai pradeda judėti. Ir kuo mes daugiau gerime, tuo daugiau organizmas mūsų plaunasi. Ir dar ką reikėtų iš tikrųjų paminėti, ateina žmonės ir sako, taip, aš geriu vandens, aš labai daug vandens išgeriu. O ką tai reiškia? Jeigu mes paimam stiklinę ir išgeriam vieną taip, vienu įpu, tai nereiškia, kad mes geriame vandenį. Kas atsitinka su mūsų organizmu? Inkstai apsikrauna, šlapimo pūslė užsipildo ir viskas. Organizmas negauna tos naudos. Ląstelės mūsų negauna vandens naudos. Mes turime vandenį gerti mažais gurkšneliais, iš lėto, ramiai. Ir jeigu mes tokiu būdu išgeriam 8 stiklinės švaraus tyro šarminio jonizuoto vandens, tai tie toksinai iš tikrųjų labai greitai plaunasi. O ypač dabar pavasaris, tai mes kaip tik turim savo organizmą labai mylėti, valyti jį ir plauti. Geriausiai bolivinę balandą užmerkti nakčiai, kad kruopytės išbrinktų, todėl reikės trumpesnio terminio apdorojimo. Vienas iš būdų kovoti su pertekliniu laisvųjų radikalų kiekiu ir organizmo užrūgštėjimu yra jonizuoto šarminio vandens vartojimas. Jis 6 kartus turi daugiau drėkinimo savybių už įprastą vandenį. Šis vanduo mažina tikimybę susidaryti pieno rūgščiai raumenyse treniruočių metu. Taip pat labai rekomenduojamas besilaukiančioms mamoms ar maitinančioms, nes tuo metu labai sustiprėja kalcio naudojimas iš kaulų. Košė išvirta šarminiame vandenyje arba sriuba, taip pat arbata bei kava, ji bus ir skanesnė, ir ryškesnio skonio, ir žinoma naudingesnė. Grybai taip pat yra puikus baltymų šaltinis, bet tuo pačiu jie padeda lieknėti. Japonų mokslininkai nustatė, kad žmonės valgantis šitakį grybus tiesiog yra lieknesni, žvalesni ir ilgiau gyvena. Supjaustome pakankamai stambiai, dedame į puodą ir apkepame 5 minutes. Kadangi grybai sugeria skonį tų prieskonių, kuriuos mes naudojame, tai gardiname truputėlį druskos ir truputėlį čili dribsnių. Žinoma, galite pasirinkti savo prieskonius, bet vidury dienos nuotaikai pakelti puikiai tiks čili pipiriukas. Truputėlį trumpai apdorotų saliero stiebų pakeis didesnį kiekį druskos. Žmonėms kenčiantiems nuo sąnarių ypač rekomenduojama vartoti ir saliero stiebus, ir pačią šaknį. Grybai ypač dera su krapais. Ir pavyzdžiui, kotelius, kuriuos dažniausiai šeimininkės išmeta, mes puikiai galime panaudoti, pagardinti grybus
Krapai labai naudingi žmonėms, kenčiantiems nuo aukšto kraujospūdžio ir turintiems silpnas kraujagyslių sieneles, kadangi D vitaminas labai naudingas kraujagyslėms. P vitaminas, esantis krapuose, labai naudingas kraujagyslėms ir kapiliarams ir puikiai derės su grybais. Viskas 5 minutės, daugiau nereikia. Išjungus puodą, dedame vieną sutarkuotą morką. Visiškai nereikia jos nei suvirti, nei sukepti. Užtenka, kad morka sušiltų ir truputėlį suminkštėtų. Sveikas maistas turi būti būtinai skanus. Skonis prasideda nuo spalvų. Todėl šioms salotoms naudosime raudoną papriką ir žalią agurką. Taigi turėsime praktiškai visas vaivorykštės spalvas. Raudoną, geltoną, žalią ir baltą. Žinoma, sportuojantiems žmonėms ypač reikia maisto, kuris atstato raumenis. Taigi mes baltymus gausime iš bolivinės balandos ir iš grybų. Na ir žinoma, toks patiekalas tiesiog bus labai sotus. Daržovės būtų puiku nuplauti šarminiu vandeniu, nes iš tikrųjų ant jų yra pesticidų, kitų chemikalų likučių, todėl persinešus iš parduotuvės pamerkite nors pusvalandžiu į šarminį vandenį. Žmonės, kurie rūpinasi savo figūra ir sveikata, turi labai atsakingai galvoti, ką valgo dienos metu. Pavyzdžiui, jeigu einate į darbą ir norite tikrai valgyti sveikus pietus, rekomenduočiau pasiimti stiklainį, ne plastikinį indą ir jį įsidėti, nu, pavyzdžiui, kad ir tokį patiekalą. Tiesiog mes susluoksniuosime visą tai, ką pasiruošėme ir užpilsime padažu, kuris bus visiškai neriebus. Tai yra ne majonezai, ne rafinuoti aliejai, o yra šaukštas šalto spaudimo aliejus su sezamo sėklomis ir truputėlį druskos arba citrinos sultimis. Jeigu per naktį išbrinkinote kruopas, tai jas reikia virti 10-15 minučių ir dėti į stiklainėlio dugną. Bolivinė balanda tobulai tinka diabetu sergantiems žmonėms, nes iš tikrųjų ji turi labai žemą glikemijos indeksą, tik tai 35 ir nesukelia cukraus šuolių kraujyje. Tai yra labai svarbu ir diabetu sergantiems, ir žinoma turintiems aukštą kraujospūdį. Be to, žmonės, norintys lieknėti, turi pamilti šitą kruopą, nes ji neturi glitimo, nesukelia celiakijos ligų. Gali būti valgoma ir mažiems, ir dideliems. Padažui naudosime tik tai 2 ingredientus. Tai yra šalto spaudimo alyvogių, kanapių arba semenų aliejų, užtenka vieno šaukšto, nedidelio šaukšto, ir gero kokybiško balzaminio acto. Balzaminis actas subalansuotas ir sūrumas, ir saldumas. Viskas, daug padažo nereikia, nes tiesiog labai bus šlapi ingredientai. Turime riboti vartojamų riebalų kiekį ir atsižvelgti, kokius riebalus vartojame. Tokį patiekalą galima pateikti ir visai šeimai. Grįžus po darbo, jeigu turite išvirtų kruopų, tai paruošite labai greitai vakarienę. Ir šeima bus patenkinta ir sveika. Žinoma, jeigu jūs sportuosite arba tingite sportuoti, bet nesureguliuojate mitybą, nieko nebus. Turi būti kompleksas. Balansuota mityba, judėjimas ir geras vanduo. Šarminis vanduo 6 kartus lengvesnis ir takesnis už paprastą vandenį. Tai yra natūralus antioksidantas, kuris saugos jūsų organizmą nuo senėjimo. Ryte iš po nakties mūsų organizmas išsausėja, paprastai tariant. Tai ryte ant tuščio skrandžio privaloma išgerti vieną stiklinę vandens. Ir netgi nėra tai labai blogai, jeigu mes vieną tą stiklinę vandens, tada jau vienu ypu išgeriame. Bet po to, tai mūsų vanduo turi būti visur, rankinėje, mašinoje, visur. Ir mes tada nejučiom išgersim tas 8 rekomenduojamas stiklinės per dieną. Tai jisai negali būti labai didžiuliai intervalai. Tai negali būti išgeriau dabar, gersiu po valandos ar po 2. Tai turi būti nuolatinis procesas, kai pakankamai mes vandens geriam, mes neužkandžiaujam, mes neprivalgom to, ko nereikia. Ir aišku, mūsų jaunystėje ir mūsų grožiui tas vanduo yra labai svarbus. Nes jeigu bus odoje pakankamai drėgmės, tai mes tikrai lėčiau sensime, raukšlės matysis daug vėliau negu to žmogaus, kuris negeria, nevartoja vandens. Taigi, ar į darbą, ar vakare, susėdus visai šeimai, prie subalansuoto, skanaus, spalvoto maisto,
su geru šarminiu jonizuotu vandeniu bus puikus vakaras. Skanaus! Nutukimas. Štai kas yra didžioji žmonijos epidemija. Ir kūno masės indeksas tikrai nėra tik drabužių dydis. Taigi, nutukimas, jo priežastis, su juo susijusios ligos ir galimi gydymo būdai. Nutukimas kaip epidemija plinta. Pasaulinė sveikatos organizacija apskaičiavo, vienas iš trijų pasaulio žmonių turi antsvorį. Šis skaičius per pastarąjį 30-metį išaugo net 3 kartus. Nutukusių vaikų skaičius pasaulyje išaugo 2-gubai, paauglių net 3-gubai. Viena iš priežasčių iš tikrųjų yra sumažėjęs mūsų judėjimas. Tikrai tiek nebejudame, kaip kažkada tai judėdome. Labai dažnai su automobiliais važiuojam, net ir vaikai vat, yra vežami su automobiliu dažniausiai į mokyklą. Tenai valgo nesveikus užkandžius, kaloringus, užsigeria saldintais gėrimais, gazuotais dažniausiai. Ir užtat tas svoris didėja. Daugiau laiko praleidžiame prie kompiuterių, galų gale suaugę jau turime ir skalbimo mašinas, ir indaplovės, ir visokių priemonių, kurios tikrai palengvina mūsų būti, bet dėja mes tos energijos, kurią suvalgome, neišeikvojame. Ir jeigu renkamės va, tikrai kaloringą riebų maistą, užtat ir turime perteklių tada kalorijų, tos energijos, kuri virsta riebalais ir atsideda. Be abejo, ir tie sintetiniai priedai yra tikrai įrodymų ir daug straipsnių, kad jie irgi įtakoja ir mūsų medžiagų apykaitą ir skatina apetitą. Na, toks vienas iš populiariausių, jeigu galiu paminėti, mononatrio glutamatas arba kitaip žymimas E621. Jisai tiesiog užblokuoja sotumo centrą smegenyse, dėl ko mes nejaučiame sotumo jausmo. Ir jau po to persivalgus jaučiame, kad net skrandį tempia nemalonus jausmas, o vis tiek norisi dar ir dar ir dar. Pabandykite sustoti valgant kokius bulvių traškučius. Tiesiog na, misija neįmanoma, tai va tokių produktų reikėtų ir vengti. Tiesiog netgi parduotuvėje renkantis produktus eiti tiesiog pro šalį. Va čia prieš kelias dienas teko skaityti naują straipsnį, buvo darytas tyrimas mokslininkų, kad netgi nuo to, kokie maisto produktai namie mums ant akių stovi, tarkim ant stalo, ar ne, vaisiai, net jeigu nesvarbu, kad jų mes ir ne taip dažnai valgom, bet jeigu stovės vaisiai, o ne kažkokie kaloringi nesveiki produktai, tarkim kaip kažkokių sausainių, saldainių, ar ne, vazelį, tai netgi ir nuo to iš tikrųjų pastebėta, kad iš tikrųjų svoris skiriasi tų tyriamųjų, kad mažesnis buvo tų, kurių namuose stovėjo ant stalo vaisių vaza, o ne saldumynai. Dėl antsvorio ir nutukimo sukeltų sveikatos problemų kasmet pasaulyje miršta beveik 3 milijonai žmonių. Lietuvoje 62% vyrų ir 44% moterų turi antsvorį. Pagal nutukusių gyventojų skaičių Lietuva Europos Sąjungoje užima 5 vietą. Reikia tikrai prisiminti, kad net 80% mūsų svorio lemia lieknėjant ar nesėkmės būtent mityba ir 20 sportas. Nors toks labai procentai skiriasi ar ne, tas santykis, bet labai svarbu iš tikrųjų va, tas derinukas, nes kaip ir minėjau, kad tikrai kiek suvalgim, tiek turim išeikvoti ir jeigu mes suvalgysim torto gabaliuką, kad ir kasdien, bet labai intensyviai sportuosime, tai tas svoris ir nedidės. Ar ne? Kitas dalykas, reikia visada pagalvoti apie sveikatą. Ne tik apie svorį, bet ir apie sveikatą, nes tikrai badaujant arba persivalgant, valgant nesveiką maistą, tiesiog kenkiame sveikatai. Reikėtų nepamiršti, kad yra vienintelė idealaus sveiko svorio formulė. Kiek suvalgome su maistu, kiek gauname kilokalorijų, energijos, tiek jų turime ir išeikvoti. Visas perteklius virsta riebalais ir atsideda kaupiamas organizmas. Net jei laikomasi visų sveikos gyvensenos principų, o svoris nekrenta arba auga vien pažiūrėjus į maistą, ar taip gali būti ir kokios slaptos priežastys gali tai lemti? Tokią skundą labai dažnai girdim, kad, sako, aš padariau ir tą padariau, bet to rezultato lik ir nėra. Ir neretai, kai bandom aiškintis, ar iš tiesų viskas padaryta, tai netaip visą laiką ir nutinka. Jeigu mes kalbam apie svarbiausias priežastis, kodėl svoris didėja, tai yra dažniausia priežastis yra kalorijų perteklius ir per mažas fizinis aktyvumas. Tai žmogus pakeitęs mitybą, kartais sąmoningas būna ne visai visą dieną. Jeigu jis tokį įprotį turėjo daug metų, tai nėra paprasta jo visiškai atsisakyti, bet reikia, kad būtų labai tas budrumas, sąmoningumas
ir tokiomis, nu, sakykime, nekaltomis akimirkomis, kai žiūrimas televizorius, kai susitinkamas su draugais, tai tas tam tikras nepastebėtas valgymas, jis gali būti viena iš priežasčių, ypač lengvai pasisavinam angliavandenių, kitų užkandžių, kurie yra dažniausiai labai kaloringi. Niekaip netirpstantis kilogramai kartais gali liudyti ir apie labai rimtus sveikatos sutrikimus. Ligos mūsų, kurios didina svorį, nėra dažnos, bet iš tiesų kartais apie jas reikia pagalvoti. Ir čia mes turime skydliaukės ligas, turim hipotirozę, turim antinksčių ligas, kartais Cushingo sindromas, turim kartais hipofizės ligas, kas būna kartais po galvos smegenų traumų operacijų. Tuomet nekoregavo šitų būklių, svorį iš tiesų savo jėgomis numesti būna sudėtinga. Pats antsvoris šių ligų priežastimi negali būti, tačiau to negalima pasakyti apie antrojo tipo cukrinį diabetą. Antsvoris ženkliai didina riziką susirgti ne tik šią ligą, taip pat ir širdies bei kraujagyslių ligomis, osteoartritu ar net kai kuriomis vėžio formomis. Lieknims žmonėms gal visai nereikia rūpintis tuo, kas dedama į burną, juk jei svoris neauga. Sulaukiu ir lieknų žmonių, kurie turi per daug vidinių, tų vadinamų visceralinių riebalų, kurie įtakoja ir antro tipo diabetą, ir širdies kraujagyslių ligas. Dabar tikrai daug ir gydymo, ir sporto įvairių įstaigų turi kūno analizatorius, kūno masės, ir galime išsitirti, kiek ir vidinių riebaliukų turime, ir kiek bendras riebalų kiekis, ir koks liesosios kūno masės kiekis. Nereikėtų galvoti, kad jeigu esu lieknas, tai galiu valgyti bet ką, ir saldumynus, kaip kiti sako, ir bandeles, ir kemšų, ir viską, ir svoris neauga. Ir be to dar reikėtų tada ir paieškoti priežasčių, dėl ko jis neauga. Gal yra žarnyno kažkokia patologija, kada nepasisavinamos tos reikalingos medžiagos. Yra ir kita medalio pusė. Jei itin perdėtai rūpinate sveiką mytybą, gali būti, kad jūs vargina nervinė ortoreksija. O tai dar vienas valgymo sutrikimas šalia anoreksijos ir bulimijos. Norint to išvengti, būtina ypač jaunoms merginoms diegti sveiką savo kūno suvokimą. Esame visi skirtingi ir nebūtina visiems būti liekniems. Moderniosios medicinos tėvui Hipokratui priskiriama tezė – visos ligos prasideda žarnyne. Žmogaus mikroflora lemia jo tam tikrą, sakykime, lyg tai būtų antras genomas, antra sistema, kuri reguliuoja mūsų daugelį sistemų, tame tarpe ir svorio. Ir pasirodo, kad tie vaikučiai, kurie yra gimę natūraliu keliu, turi visai kitokią mikroflorą negu tie, kurie gimė cezario būdu. Ir tie vaikai, kurie gimė iš cezario, šiai dienai yra įrodyta, kad jie žymiai dažniau turi viršsvorį, jie dažniau turi antro tipo cukrinį diabetą. Keli specialistų patarimai, kaip suvaldyti alkį, ką užkandžiauti vakarais ir kokį vieną geriausią maisto papildą pasirinkti, kuris jūs nustebins savo kainą. Alkio jausma visai yra neblogas būdas apgauti, tai yra gerti. Labai dažnai žmonės mažai vartoja skysčių ir troškulys kartais būna net pažintas ir, sakykime, tas gali asocijuoti su tam tikru alkio jausmu. Tai jeigu sąmoningai vertinam, kiek mes pavalgiam ir tai yra pakankamas kiekis, suprantam, kad pavalgiam pakankamą kiekį maisto, vis tiek dar yra alkis, tai rekomendacija būtų taip, kad reikėtų išgerti stiklinę vandens mažais gurkšneliais prieš valgį 10-15 minučių ir tokiu būdu, sakykime, tas alkio jausmas galėtų sumažėti. Nedaryti tos klaidos, kaip dauguma moterų mėgsta, vaisius valgo vakare, tai vaisiai turi, kaip jau ir pradžioje laidos kalbėjom, turi daug cukraus, o cukrus, kaip žinia, jeigu jo neišeikvojame, angliavandeniai virsta riebalais ir atsideda. Tai vakare reikėtų daržovių, kurios fruktozės neturi praktiškai, ir daug skaidulų turi, vitaminų, vandens šiek tiek. Taigi tikrai labai geras pasirinkimas ir vakarienė, ir vakare, ir daržovės. Siūlyčiau pradėti nuo to, kad pradėti pakankamai gerti vandens. Grynų vandens, bent 8 stiklinės per dieną. Kai manęs klausia, kokį čia maisto papildą gerą nusipirkti, kad būt sveikam ir lieknam, tai sakau, geriausias maisto papildas yra iš krano. Šie paprasti maži žingsneliai, kuriuos galime atlikti nedelsiant, pagerins mūsų savijautą, išvaizdą ir visą sveikatą. Naujajame savaitinio žurnalo Ji numeryje įdomus interviu, kelionių įspūdžiai, naudingi grožio ir sveikatos patarimai. Taip gamtos sudėliota, kad organizmo ir kūno pokyčiai dailiosios lyties atstoves aplanko kiekvieną mėnesį ir pasipriešinti tam labai sunku. Vis dėlto pagerinti savo išvaizdą menstruacijų dienomis tikrai galima, tereikia įdėti šiek tiek daugiau pastangų.
Kai kurios moteris per intimų suartėjimą dėja jaučia nesvaiginamą palaimą, o diskomfortą ar net skausmą. Taip būti neturėtų, juk nepaslaptis, kad geras seksas yra labai svarbus poros gyvenime. Kodėl kartais suartėjimas su mylimu žmogumi neteikia malonumo? Depresija ir onkologinės lygos yra iš tiesų susiję, nes sunkia lyga susirgęs žmogus tikrai patiria emocijų sutrikimus. Tačiau kodėl svarbu laiku nustatyti ir gydyti? Apie tai mūsų reportažas. Tai atsakant į klausimą apie alternatyvius gydymo metodus sergant onkologiniam lygom, pirmiausia reikia atkreipti dėmesį, kodėl žmogus pasirenka, kodėl jisai pasirenka, nusprendžia pradėti domėtis alternatyviais gydymo metodais, ypatingai kai gydymas jau yra įsibėgėjęs. Tai viena priežastis, dėl ko žmogus ar jo artimieji gali apie tai svarstyti ir pradėti galvot, tai yra iš tikrųjų didžiulė baimė pačios chemoterapijos ir nežinojimas, bet kas vyksta, ne? Nes tarkim, chemoterapijos metu prasideda įvairų šalutiniai reiškiniai, pykinimas, vėmimas, burnos išopėjimas, visi kiti blogumai, kurie dažnai žmogui sukelia iš tikrųjų didžiulę baimę, didžiulį nerimą ir jie pradeda svarstyti, ne? Jeigu aš tai blogai jaučiuosi, kai gaunu gydymą, tai gal tas gydymas iš tikrųjų nėra toks naudingas, svarbus, efektyvus, o iš esmės, visų chemoterapijų esmė yra tokia, kad gydant onkologinės ligas kovojama ne tik su tom vėžinėm ląstelėm, bet yra pažeidžiamos ir tos ląstelės, kurios yra sveikos ir normalios. Tai čia yra viena priežastis, kad žmogus tikrai įsigasta tų šalutinių reiškinių ir tada iš tos nežinomybės pradeda nesvarstyti, kad o gal tada aš pasirinksiu kažką kitą. Kita priežastis tai yra iš tikrųjų informacijos stoka. Kai visa tai vyksta, žmonės, tą reikia pripažinti, pas mus tikrai Lietuvoje yra pakankamai kuklus užduoti klausimus gydytojui, nes laiko stoka mato, kad gydytojas skuba, mato, kad gydytojas lekia. Bet visada labai svarbu pačiam pacientui būti aktyviam. Jeigu jam yra nedrasu klausti, galbūt yra kažkam iš artimųjų lengviau ir stipriau paklausti gydančio gydytojo, skyriaus vedėjo, tai ką gali tuo metu pasiekti, ne, kas su žmogum vyksta, išsiaiškinti, kaip tas gydymas, kokie šalutiniai reiškiniai, kaip galima su jais tvarkytis. Tada žmogus iš karto jaučiasi saugiau, ramiau, tvirčiau ir labiau kontroliuojantis tą situaciją, nes jis turi daug informacijos. Kai žmogui trūksta informacijos, aišku, kad žmogus pradeda jos ieškoti. Ir tikrai daugelis pacientų išsako, kad tuomet labiausiai jiem padeda daktaras Google'as, jeigu taip galima pasakyti. Ne, jie pradeda ieškoti tos informacijos internete. O internete atsiveria be galo daug straipsnių, tiesiog kažkokių apžvalgų, forumų, nuomonių, kur tikrai labai sunku atrinkti, kuri informacija yra patikima, kuri informacija yra abejotina, ne, kur yra tiesiog nuomonė, kažkieno išgyvenimas. Ir toje informacijoje, aišku, žmogus pasimeta, ne, ir pradeda kliautis vėlgi. Kartais žmogumi, ne, kuris, pavyzdžiui, jeigu siūlo kažkokį alternatyvų gydymo metodą, nežinau, kažkokias žolelės, rupūžės užpilus, grybus įvairiausius, be abejo, kad ta žmogus, kuris siūlo tai, jis tuo tiki. Ir kai žmogus, ne, skiria dėmesio, laiko, tiki, paaiškina, natūralu, kad tam pasimetusiam pacientui ar jo artimajam, kuris bet ką padarys dėl savo sveikatos, gyvybės, kad pasveiktų, aišku, kad tada įsitraukia, ne, į tai. Ir tikrai labai apmaudu, bet dažnai žmonės naudojasi pacientų pažeidžiamumu ir trapumu toj situacijoje.
Nes tikrai mes kiekvienas padarytumėm labai daug, ne, ir išnaudotumėm viską, kas tik įmanoma, kad tik mum ar mūsų artimam žmogui pagerėtų. Tai visada pirmiausia, manau, svarbiausia, jeigu jum pradeda kilti kažkokių abejonių dėl gydymo, jeigu jūs pradedat svarstyti alternatyvius gydymo kažkokius metodus, gaunat informacijos, pirmiausia, pasitarkit su savo gydytoju, pakalbėkit su juo. Kitoje laidoje sužinosite, kas geriau rūpinasi mūsų sveikata, mes ar valstybė. Ligos yra sudėtingos ir jos sudėtingėja, galim sakyti, ligos visus sudėtingėja kas met. Yra visada klausima, dėl ko tos ligos atsirado, kas kaltas, ar dėl to, kad nebuvo anksčiau naujos diagnostikos technikos, ar gydytojai nebuvo tokie, kad būtėse protingi, kad sugebėjo greitai dabar jau nustatyti ligas. Aš manau, kad daugelį metų, ypač Lietuva, tik tai norėčiau paminėti, daugelį metų Lietuvoje nebuvo aplamai tokios kaip prevencijos programos vykdomos, ir dėl to pacientai šiandien mes susidurėm su tuo, kad sergamumas yra ne tik didelis, bet jis vis didėjantis. Kaip gydytojas pulmonologas, kuris gydo kvėpavimo takų ligas, tikrai nemažai pacientų patikoja daktarui, paspaudžia ranką, nusišypso, kas tai yra labiausiai daktarui, manyčiau, vertinamas dalykas, kad pacientui padėjai. Ar galime pasirūpinti savo sveikų senėjimo? Galėtų būti įvairių tų turbūt modelių ir turbūt nesurastumėm vienintelio geriausio modelio net ir Lietuvoje ir įvairiuose, sakykime, įstaigose. Vis dėlto specializuota pagalba būtent šiomis ligomis sergantiems asmenims turėtų teikti mažesnėse grupėse. Kaip numesti pavojingus kilogramus ir pradėti kontroliuoti nutukimą? Būtinai įsijunkite sveikatos kodą. Laida Sveikatos kodas tarė jums sudie ir iki kitų susitikimų. Tikėkimės šiltų ir pavasariškų orų. Būkite sveiki. Laida remia Akademija Pirmas šaukštas. Labą dieną, mėlieji. Tikriausiai kaip ir aš, taip ir jūs džiaugiatės, kad saulutė vis aukščiau ir aukščiau, vis labiau ir labiau šildo. Ir tos dienos vis yra ilgesnės, tad optimizmo vis daugiau. Ačiū, kad šią gražią pavasario dieną laiko skiriate ir mums. Ir tikiuosi, kad žinių gausite daug savo gerai sveikatai. Nors saulutė šviečia vis stipriau ir stipriau, bet tikriausiai ne vienas esam pajutę, kad išseko mūsų baterijos. Nebeturim nei jėgų, nei tvirto imuniteto. Atrodo, vėjelis pūstelėjo, jau čiaudim, kostim, puola virusai. Tad labai svarbu susimastyti apie imuninę sistemą. Imuniniai sistemai tikrai pasiūlyti turim labai daug ką. Bet siūlau grįžti prie tos pačios gamtos. Tai yra prie maisto papildų, kurie yra pagaminti iš pušinių, iš spigliuočių ekstraktų. Rekomenduočiau naudoti taip pat iš spigliuočių, iš pušų išgautą polifenolį. Praėjusime šimtmetyje pušų arba kitų spigliuočių medžio spiglius kimšdavo į čiužinius ir pagalves, kad atbaidytų utėles, blusas ar kitus kenkėjus. Šiuolaikiniai tyrimai rodo, kad šie medžiai, o ypač jų spigliai, neišsemiamas sveikatos šaltinis. Sveikatos specialistai vis dažniau atranda ir gerasias polifenolių savybes. Polifenolis pagal savo struktūrą jis labai panašus yra į karotinoidus. Tai yra iš esmės apima ir beta-karotiną, sakykim, A vitaminą, ubichinoną, kofermentą, taip pat vitaminą K. Ir įdomu tik tuo, kad jo grandinė yra ilgesnė ir organizme jis virsta į vieną labai svarbią medžiagą – dolichilfosfatą, kuris labai svarbus tam, kad vyktų vienas dolichilfosfatinis ciklas, kurio pagalba formuojasi ląstelinės membraninės struktūros ir receptoriai. Ir kaip žinoma, jeigu šis ciklas sutrinka, tokiu atveju ne tik sutrinka bioreguliacija ir biocheminiai mechanizmai ląstelėje, tačiau lygiai taip pat ir vaistų poveikį sutrinka, kadangi daugelis vaistų, jų veikimo mechanizmas paremtas sąveika su membraniniais receptoriais.
Yra pastebėta, kad apskritai, kai trūksta organizme dolichilfosfato, būdingos tam tikros ligos, būtent kurių atveju va to ypatingo fermento trūksta. Tai pirmiausia, pastebėta, kad esant išsėtiniai sklerozijai, esant po įvairių traumų, ypatingai smegenų sunkių traumų, sergant astma, taip pat sergant kai kuriomis onkologinėmis ligomis. Maža to, netgi dabar kai kurie tyrimiai centrai Latvijoje ir Švedijoje jau šitą preparatą negi naudoja tam, kad galima būtų ankstyvoj stadijoje jautresniu būdu nustatyti vėžio žymenis. Ypač va, čia padirbėta jau yra kasos vėžio atveju ir kitų kai kurių vėžio atveju taip pat. Manoma, kad šis toks junginys iš tikrųjų gali turėti gerą profilaktinį poveikį. Polifenolis svarbus mūsų imuniniai sistemai. Medikai nuolat primena, didžiausią dėmesį į savo sveikatą ir organizmo būklę reikia atkreipti, kai žmogus dar neserga ir pasirūpinti savo imunitetu. Visų pirma, jo įgyjimu, antra, grūdinimu ir stiprinimu. Tokį, kokį mes jį išugdom nuo vaikystės, tokį, kokį mes jį įgyjam, tai nuo to ir priklauso mūsų sergamumas. Be jokios abejonės, imlumas infekcijom, jisai žmonių yra praktiškai visuotinis. Ir kartais, kai tas imunitetas susilpnėja dėl tam tikrų virusinių ligų, tai galima palyginti su, tarkim, karu, ne? Kai pradeda daug virusų atakuoti vienu metu ir imuninis atsakas, imuninė sistema, jinai nespėja sureaguoti į viską. Bet yra žmonių, kurių imunitetas yra stiprus, jie išugdė jį tokį, kad jie yra atsparesni negu kiti žmonės. Imuniteto stiprinimas yra kompleksinis. Visų pirma, tai ir nuolatinis buvimas gryname ore, aktyvus gyvenimo būdas, pilnavertė mityba. Kas nemažiau svarbu, tai miegas, poilsis ir tas darbo režimas, kur žmogus nesusiduria su dideliu stresu, nes didelis stresas lygiai taip pat mažina imunitetą ir gan stipriai. Kaip be būtų keista, bet tai turi įtakos, nes imunitete dalyvauja ne tik imuninės ląstelės ar tas imuno tie antikūnai, taip vadinami liaudiškai, bet ir centrinė nervų sistema irgi savo vienu iš kelių skatina arba slopina imuninio atsako formavimą. Susilpnėjus imunitetui žmogus gali įsisukti į tikrą ligų maratoną, o dažnai kamuojančios peršalimo ligos lengviausia tokio sutrikimo pasekmė. Imuninė sistema dirba nuolat. Atpažįsta ne tik tai mum kenksmingus mikroorganizmus, bet ir pakitusias ląsteles, kurias naikina. Dėl to sutrikus imuniniai sistemai vystosi lėtinės ligos. Aišku, terminaliniai stadijoje onkologinės ligos. Visa tai yra susiję su mūsų imuninė sistema. Nebereikalo pradėjau aš apie miestą ir miesto teršalus. Organizmą tikrai rekomenduočiau detoksikuoti, valyti. O ypač nuo miesto gyvenimo užsiteršusių sunkiųjų metalų. Tai būtų švinas, arsenas ir kiti. Stipriai imuniniai sistemai reikalingi antioksidantai. Maisto papildo polifenolis sudėtyje, kaip jau minėjau, yra iš spygliuočių išgautas polifenolis bei vitaminas A ir E. Kaip jau mums žinoma, tai yra stiprus antioksidantai. Tad šis maisto papildas tikrai padės sustiprinti imuninę sistemą. Kartu su polifenoliu vitaminai A ir E sustiprina antioksidacinį poveikį. Jeigu kalbame apie bet kurias degeneracinės ligas ar sveikatos sutrikimus, mes visada turime žinot, kad tai tų ligų vienas iš pagrindinių tokių bazinių elementų, tai yra uždegiminiai procesai. Jų metu susidaro pakankamai didelis kiekis laisvų radikalų, kuris, kai viršė tam tikrą kritinę zoną, jis veda prie genų mutacijų, prie visokių, reiškia, kitų susirgimų, paumėjimų, įskaitant ir onkologinės ligas, nes viena iš pagrindinių, sakykime, priežasčių onkologijoje yra tai, kad mutavus genams, organizmo savigynos funkcija nepakankama būna, kad pastebėtų laiku tą dalyką ir, reiškia, mutavus ląstelė pradeda nekontroliuojamai daugintis.
Taip kad tas antioksidacinis fonas, ypatingai, kai mes turim lėtinius uždegimus, kurie metų metais vis dirgiklį, sukuria tą dirgiklį, dėl kurio ta lastelė kenčia. Ir vienas iki, kai jau neišlaiko tie vadinami savisaugos mechanizmai, tokiu atveju prasideda paskui jau kitos patologinės būklės, kurios dar labiau, reiškia, organizmą destabilizuoja. Iš medžių spyglių gaunamas preparatas, nors ir yra veiksmingas, kalbant apie daugelį negalavimo, iš tiesų jis medikų vertinamas dar ir dėl to, kad nepadaro organizmui žalos. Apibendrinant, galima sakyti taip, kad aišku, kalbėti apie tai, kad tai galima išspręsti visas sveikatos problemas, tai nebūtų per daug būtų drąsu, tačiau viena tai, kad jisai tikrai turi gerą poveikį jau vien imuniniai sistemai, stiprina bendrai organizmą. Ir kaip kalbėjau, jeigu jau yra tam tikri rodikliai, kurie esant tom senatiniam visom ligom, sutrinka tas minėtas ciklas, vadinasi, mes jau mokslininkai turi rankose tam tikrą perspektyvų produktą, kuris, aš manau, po kiek tai laiko tikrai galės būti pritaikomas siekiant pagerinti gyvenimo kokybę ir sveikatą. O vartoti maisto papildą polifenolį reikėtų nuo 1 iki 10 kapsulyčių per dieną. Nesubalansuota mityba, visi žinom, sutrikdo virškinamojo trakto veiklą, o vienas iš šitų sutrikimų požymių tai yra vidurių užkietėjimas. Vidurių užkietėjimas, jeigu tušinasi rečiau negu 3 kartus per savaitę, tai čia yra kaip ir priimtas mūsų dalykas, tai reikia pirmiausia išsiaiškinti, ar žmogus tikrai rečiau tušinasi kaip 3 kartus per savaitę. Jeigu kas antrą dieną tušinasi, tai čia nėra vidurių užkietėjimas, tiesiog gali būti natūraliai dalykas. Kitas dalykas, žiūrima, ar jis yra ilgalaikis ar trumpalaikis, naujai atsiradęs. Pagrindinė ir profilaktika tam tikrų susirgymų ir pagrindinė žarnyno geros veiklos, kaip sakoma, pagrindas yra daug skaidulų turintis maistas. Maistinės skaidulos tai yra augaluose ir kituose, netgi tarkim vėžiagyviuose randamos angliavandenių tam tikros kilmės maistinės medžiagos, kurios dalis įsisavina organizme, o kai kurios yra kaip atlieka šluotos vaidmenį ir praėjusios pro žarnyną, tiesiog jos padeda formuoti išmatų turinį, mažina cholesterolio kiekį, pagerina virškinimo simptomų, teigiamą pojūtį žmogaus kasdienėme gyvenime. Taigi, kalbant apie skaidulas, augalai ir kai kurie daržovės vaisiai. Kai maiste yra rafinuoti arba kitaip tariant perdirbti įvairūs angliavandeniai, tai yra krakmolas, krakmolingi tik tai balti batonai, tik tai baltos duonos, tarkim, visi burgeriai ir greito maisto, tos bandelės, ir jeigu košės greito ruošimo, tai reiškia, iš tiesų, iš karto pritrūksta organizmui skaidulų, iš tų trijų pagrindinių atstovų, ką minėjau, daržovių vaisių ir grūdinių kultūrų, tai ir yra vidurių užkietėjimai, tai yra negalavimai skrandžio. Tiek pat mums gyvybiškai reikalingos ir pienarūkštės bakterijos. Laktobacijos ir bifido bakterijos – tai natūraliai žmogaus organizme esančios bakterijos. Jos palaiko tą barjerinę tarp žarnyno ir kraujo, tą gerą balansą, nes kraujas yra sterilu, o žarnynas yra įsivaizduojat, kas yra. Tai vat būtent jų pagalba, tai jos yra pagrindinės karžygis, nu, sargybinės, kuris mus saugo nuo to. Antra, jos gamina kai kuriuos ir vitaminus, tarkim, B grupės vitaminą, folinę rūgštį, vitaminą K. Žmonėms neturintiems laiko ir nesugebantiems subalansuoti mitybos, pagalba tikrai yra. Tai yra Lepikol Plus ir Lepikol maisto papildas. Naujausi klinikiniai tyrimai rodo, kad Lepikol greitai padidino pasituštinimų dažnį esant funkciniam vidurių užkietėjimui.
Be to sumažino vidurių užkietėjimo simptomus, pagerino gyvenimo kokybę ir ženkliai sumažino laisvinamųjų vaistų suvartojimą. Ši studija parodė, kad Lepikol yra saugi ir efektyvi vidurių užkietėjimą mažinanti priemonė. Lepikol – tai natūralios kilmės medžiagų kompleksas mūsų virškinimui ir žarnynui. Į jos sudėtį įeina tik tai medžiagos, kurios reikalingos. Tai yra, nėra pagalbinių medžiagų, nėra jokių priedų. Lepikol sudėtyje mes rasime balkšvojį gysločių, balkšvojo gysločio lobeles, kitaip dar žinoma kaip smiltininį, pasižyminti itin švelnių poveikių. Jisai sugeria labai daug vandens. Dėl šios savybės nesuvirškintos medžiagos greičiau pasišalina iš žarnyno, kas itin naudinga, kai viduriai yra linkę užkietėti. Taip pat reikėtų atminti, kad su amžiumi žmogaus organizme šių bakterijų dauginimasis sulėtėja. Lepikol Plus papildytas dar ir augalinės kilmės virškinimui naudingomis medžiagomis. Tai natūralūs maisto skaidimą palaikantis elementai. Lepikol Plus sudėtyje yra gausi įvairovė augalinės kilmės virškinimą palaikančių medžiagų – imbiero, pankolių sėklų, pipirmečių ir kitų, o taip pat papaino ir bromelaino. Priešingai negu inulinas, reiškia, kuris kaip ir viena medžiaga, tik iš fruktozės padarytas, junginys tampia molekulinis, tai bromelainas yra dviejų tokių pagrindinių fermentų mišinys, fermentų enzimų, kitas terminas, priklauso taip vadinamam proteazėm, tas fermentas skaldo baltymus. Aiškia, tie bromelaino du pagrindiniai fermentai paima ir sukarpo į mažesnius fragmentus kokį nors didelį baltymą. Bromelainas kaip pagalbinė priemonė reikalingas esant virškinimo funkcijos sutrikimams, vidurių pūtimui, pilvo skausmams. Lepikol ir Lepikol Plus reikėtų vartoti po 5 gramus, tai vieną šaukštelį, susimaišius stiklinėje vandens ar kitų skysčių. Rekomenduojam vartoti 10-30 minučių prieš valgį. Ačiū, kad žiūrėjote. Tikrai stengiamės dėl jūsų, kad būtų mūsų patarimai naudingi jūsų sveikatai. Tad geros sveikatos.